Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes atidarysim mūsų nuosavą geimerių kavinę. Ei, Edvi, pagaliau čia atvykai, man sako diedukas su labai fainais ūsais, kurio vardas yra Egas. Ir mes gavom tutorialą, kaip pasirinkti žirklės. Tai atsidarysim inventorių, pasimsim žirklės ir mes turim nukirpti šitą juostelę. Wow, čia įrengsim mūsų kavinę. Tai nieko nelaukia, kerpam, puikus darbas. Tai pasimsim šluota, kuri tikrai labai lygi. Ir su šluota mes turim išvalyti visus nešvarumus. Tavo internetinė kavinė yra tuščia, užpildyk ją su kompiuteriais. Gerai, tikrai ne problema, mes čia padarysim pačią geriausią interneto kavinę. Arba realiai gaming kavinę. Ir ar tu esi kurjeris? Labas. Čia yra Silombato darbuotojas, kad ir ką tai reiškia. Ir jis gavo pranešimą, kad aš užsisakiau daiktų. Ir daiktai, kuriuos užsisakiau, bus atvežti į Silombato ofisą. Gerai. Ir tu man parodysi, kur tas tavo ofisas galbūt, ne? Oh, išėpė prie pat. O, tavo siuntinys atvyko. Ir dabar aš galiu viską paimti. Gerai. Dabar einam į mano kavinę ir turim visą kompą surinkti. Tai pirmiausia pradėsim tikriausiai nuo stalo. Taip pat dabar aš nežinau, kaip aš noriu tuos stalus dėlioti, nes matau, kad mes čia galėsim praplėst. Bet gal bandom nuo šitos sienos. Bulvių stalas. Rimtai, jo pavadinimas yra bulvių stalas. Bet gerai, padėsim monitorių kažkaip taip. Ir bulvių monitorius. Be abejo, be abejo. Gerai, dėsim ir bulvių kompą, reiškia. Klaviatūra, pelė ir kas čia per taburetę šitoj vietoj. O, žiūrėkit, ateina mūsų pirmas klientas. Ir jis atsisėdo ant šitos taburetės su antim, kuri vemia lapais. Ir kaip matau, tu žiūri į delfiną. Ir man dabar reikia iš jo pinigus kažkaip paimti. Einam prie kompo. Už ketvirtadalį valandos 62 pinigai. Gerai, gerai, sutiksim. O, jis Minecraftą žaidžia. Bet tokį unikalesnį Minecraftą, tokį modintą. Ir tu man duodi pinigus. Ačiū, ačiū. Ir grįžta šitas diedukas. Ar tu nori gamint, ne? Jis nori kažką su manimi aptart, bet geriau tai aptart namuose. Gerai, tai aš čia turiu namus, jis man parodys, kur aš gyvenu, pasirodo. Taipogi čia restoranai yra, kavinės visokiausios. Konsolių parduotuvė, okei. Ir čia eina žmogus iš Squid Game'o, okei. Nu, ką pasakysi dabar? Kadangi dabar būsi šiame mieste, tu čia gali ilsėtis. Bet kuriuo atveju jam reikia mano pagal... Oh my gosh, kas čia buvo? Kaip aš peršikau, kas per velnės. Ir jis man kažką duoda už tai, kad atidariau kavinę savo. Gavom 16 tūkstančių pinigų ir lovą. Okei, bet kas čia sprogo? Tai dabar taip, aš turiu lovą savo inventorių, tikriausiai mes čia galim kažkur namie pasidėti. U, čia yra kambariai, padėsim čia. O dabar tikriausiai grįžtam į darbą. Bet taip, ogi, aš galiu čia užgal. O čia užėjus. Labas, Edvi, atsimeni mane? Ne, neatsimenu, kas tu toks. Čia yra Murtis. Tiksliau, Murtes, ne Murtis. Ir jis prašo iš ponės paslaugos. Jam reikia pinigų. 3000 jam reikia? Aš tavęs nepažįstu, bet... Imk. Ir jis nori man parduoti savo konsolės ir aš įsidėsiu savo kavinę. Šiaip gera idėja, kadangi pas mus gamerių kavinė. Tai kokias konsolės jis čia turi? Bulvių konsolės ir man mokėti pinigus reikia? Aš tau daviau 3 štukas. Taipogi čia yra konsolės, kėdė ir lobis. Bet gerai, nusipirksim tikriausiai konsolę ir pultelį ir kėdė. Taipogi dar čia augalus pirkt galim. Kas čia? Čia dekoracijos tiesiog, čia tiek daug ką galim pirkt. PlayStation dekoracijos. Ir čia kažkodėl spinduliukai. Skraidžioje. Koalicijos linija. Neperženkit. A, negaliu peržengti. Ir čia yra toko katė. Kas yra toko katė? Čia yra dažai, wow. Ką? Oi, mes čia klientų turim. Aš pinigų nepriėmiau, bet dabar priėmiau. Ir taipogi man dar reikia monitorių nusirkti. Ačiū tau už pinigus, vaikuti. Viso gero. O mano užsakymas jau atėjo? Jau atėjo, labai gerai. Tai antrą stalą padėsim kažkur. O, bet palaukit, ar tikrai reikia stalo? Ar aš galiu tiesiog padėti Moniką šitoj vietoj? Padėsim čia konsolę. Dar pultelį ir va čia va prisės. Ar tai veiks? Ir ką to žvaigždutės čia vis daro? Jos nori, kad aš eičiau į tą parduotuvę ir daryčiau misiją. Man reikia 10 konsolių pirkti. Gerai, nupirks tas 10 konsolių. Tai dabar man tiesiog reikia bet kur pridėti konsolių, kadangi neturiu inventorių vietos. Ir dabar turim padaryti konsolių setupą, pasirodo. O, palaukit, gal stalas visgi yra reikalingas. Tu dar nori susimokėti tuoj ir pasikėliau lygį. Tai gerai, jeigu aš dabar paimsiu šitą konsolę ir ją padėsiu čia. Ar čia skaitos kėdė, ar man reikia konsolę? Ant šito padėti, ne? Ai, palaukit, misija nori, kad vėl ten grįžčiau. Ai, va, teliko reikia. Ir kitokio stalo. Dabar supratau, dėl ko ta kėdė tokia maža atrodo. Tai kad mes čia turim gerokai per daug konsolių. Ir vėl grįžau pas tave ir taip sudėjau viską. Padekoruok savo kavinę. O kur man ta dekoracija rast? Galbūt čia spėjo? Ne, misija nori, kad grįžčiau atgal. Ai, va, radau po 400. Nu, bet gerai, nupirksiu 6 ir man inventorius pilna
rankos, bet galiu persimesti ranką. Ir taipogi čia žmonės nori žaisti. Pajaus, pajaus. O tu patenkintas, kad jam parodžiu dekoraciją, gerai. Ir dabar mes turim aptarnauti 50 žmonių ir to žvaigždutės nori, kad aš ten grįžčiau vis, bet aš ten dabar negrįšiu. Žiūrėkit, Cesa žaidžia, bet su šluotom. Tu ką žaidi? Gata. Ir taipogi šitas miestas yra dar gerokai didesnis. Mes dar turim čia virtualios realybės va parduotuvę, kur galim kol kas irgi tik bulvės lygio įrangą pirk. Ir aš labai norėčiau iš to žvaigždutės išjungti, jos labai mane erzina. Ir taipogi abu baigė žaisti, tobulą. Ir vėl atėjo du klientai, bet aš galvoju, kad aš gal uždarysiu mūsų šitą kavinę kol kas. Kadangi čia reikia viską drastiškai sutvarkyti. Ir aš nežinau, kaip atsirakint dar šitas zonas. Nu ir pasižiūrėkit, būtent šiai sekundei atrodo taip, čia realiai pagrindė yra konsolių zona. Bet dabar mes atidarysim mūsų parduotuvę beveik 8 ryto. Taipogi turim du pilnus stacionarų komplektus ir aš tikiuosi, kad ateis čia daug pas mus klientų. Bet mes turim misiją aptarnauti 50 konsolių klientų. Ir žiūrėkit, ateina kiek klientų, gerai. Nu, prisėskit. Ir man įdomu, ar yra šitam žaidime darbuotojai, žiūrėkit, visos konsolės užimtos. Ir iš karto ateina susimokėt, labai gerai. Ir aš jau ketvirto lygio. Ir tuoj vaikučiai palaukit, priimsiu tos jūsų pinigus. Ir aš vėl pasikėliau lygį. Ir nuo penkto lygio man ros, aš galiu geresnius daiktus pirkt. Geresnis kompas, geresni monitoriai, pelės, gerai. Bet problema, kad aš nežinau, kaip parduot senus daiktus. Ir aš jų negaliu niekur kitur laikyti, išskyrus čia tai. Nežinau, kaip jų atsikratyti reikės. Ir kas čia privėmė toje? Tus gerai, traukiam šluotą, einam valyt. Nuvemt nebūtina. Postolų ypač. Dar 3 baigė žaist. Ačiū už jūsų pinigus. Ir aš vėl pasikėliau lygį. Mes labai greit pradėjom lygį keltis. Ir mes turime beveik 3 žvaigždučių reitingą. Ir mes atsarginam naujų klientų nuo kitų reitingų. Va. Ačiū. Vėl lygį pasikėliau. Čia meras? Balsuok už mane. Jep. Čia yra ir saugusių žmonių. Ir mes čia nors ir realiai bulvių lygio turim kompus ir konsolės, čia labai normaliai uždirbam. Turiu vėl 16 tūkstančių. Tai šitą vietą jau atsipirko. O, kas čia per Sonikas ateina? Jau čia tai tikrai, kad gameris atėjo. Čia būtų labai gerai turėti darbuotoją, kas juos įleidžia ir išleidžia. Ir taipogi aš noriu išsiaiškinti, kaip patekti ten. O ir taipogi dar aš čia... Kelias misijas esu padaręs pasirodo, kur gaunam pinigų. Ir aš dar kart lygį pasikėliau, aš 8 lygio. Ir man reikia dar vieno kliento, kas norėtų eiti su konsolėm pažaisti. Ir jau būsiu padaręs misiją. Ir ar tai būsi to? Jep, padarom taip. Ir misija padaryta, varom, nežinau, kokį prizą gal atsiimsim. Ir gal pagaliau iš to žvaigždutės dings. Labas. Kaip, ar pavyko? Taip pavyko, realiai net labai daug pinigų uždirbau. Ir dėl to jis man duoda prieigą prie jo naujausios konsolės, tik jai reikės, žinoma, nusipirkt. Ir žiūrėkit, nauja kėdė, naujas stalas. Ir va, nauja konsolė, PlayStekas pirmas. Okei. Ir oi, čia daug kas susimokėt nori, tuoj, palaukit. O šiukšlynas, o pėtsakų. Ar privėmėt moteris čia po stalu? Aš mielai pirčiu naujas konsolės ir naujus kompus, bet neturiu aš jų kur dėt. Taipogi aš galiu keisti pavadinimą. Kiek daug žmonių man mokėt nori, tuojaus, vėl pasikėliau lygį, taipogi pakeičiau pavadinimą į žaidimų kavinė, bet be lietuviškų raidžių, nes žaidimas nepalaiko lietuviškų raidžių. Ir aš radau kaip misiją žymėti su tom žvaigždutėm, bet visą laiką bent viena turi būti pažymėta kažkodėl. Ai, nužymėjau, palaukit, nužymėjau, pagaliau. Nebėra žvaigždučių, kaip faina. O, jebra, radau, kas superka daiktus, pagaliau. Ir taipogi dar radau mobilių prietaisų gaming skilti, bet čia su labai senom Nokijom. Bet va, ko nerandu, tai kaip praplatint mano parduotuvę. Ir aš vėl pasikėliau lygį, jau 10 lygio aš. Ir, duok man pinigus. Imk 200. Ir reikia šią. Ar aš galiu su beisbolikę tau dabar? Šitaip. Apa, girdė. Jis nemirtingas. Kas čia? Žuvys. Mes čia žvejot galim. Mes rimtai galim žvejot ir pardavinėt žuvį. Gerai. Čia yra motoroleris. Mes čia motorolerį turim. Okei. Bet kuras baigėsi? Realiai aš tą motorolerį tikriausiai ir paliksiu garaže. Kažkokią skrynę radau. Pinigai. Ir radau gaming priedus. Kas čia? Kolonėlės ausinės. Va kas? Ir taipogi radau matematikos žaidimą. 2x7, 14. 7x3, 21. 4x21, 4. Ne? Gau 28. Okei, čia yra matematikos žaidimas pasirodo. Ir už taškus galim pirkt dalykus. 6000. Ir aš turiu beveik 4 žvaigždučių reitingą. Tai ką man dar čia beliko padaryti, tai išsiaiškinti, kaip prasiplatinti teritoriją ir tikriausiai atnaujinti visiškai visus setupus, kadangi aš pinigų turiu. 22 tūkstančius net. Ir aš išleidau 7000 ant to ženklo dar. Tai visai fainai atrodo dabar. Tai jeigu norit antros dalies to žaidimo ir jeigu kurčiau geriausią žaidimų kavinę įmanoma, tai būtinai paspauskite tą mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar tu nesate padarę, bet žinokite, dabar šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na, ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.